nenoriu apie tai kalbėti, tai pakalbėkime apie tai. Gerai, pakalbėk. Ką aš turėjau omeny pasiūlydama šitą temą, tai turėjau omeny, gal jūs esate susidūrę su tokiamis situacijomis, kai žmonės, žmogaus klausia, pavyzdžiui, kad apie kažką tai klausia. Žmogus atsako, aš nenoriu apie tai kalbėti. Tada visi pradeda klausinėti vis tiek toliau giliau. O tave iš karto sustabdytų toks žmogaus prašymas? Tai aš norėjau su jumis pasikalbėti apie tai. Aš nežinau, ką daryti. Man įdomu, apie ką tai tas nenoras kalbėti. Vat kodėl žmogus nenori? Mes patys iš savo patirčių galim pasidalinti tuo, kada nesinori. Pašnekam dabar, davai ne dabar, galim kitą kartą. Arba nenoriu apie tai kalbėti. Kas tai? Per daug sunku, per daug skaudu, per daug nežinomųjų, ne ta nuotaika, nenori narstyti, narplioti šitos temos dėl kitų priežasčių. Tai matai, kiek klausimų? Ir kaip norisi kalbėti apie tai, kodėl kažkas nenori kalbėti? Natūraliai kyla įtarimas toksai. Aš galiu nutilti, kai žmogus paprašo, nešnekam apie tai. Aš toliau neklausinėju, bet mano galva toliau sukasi. O kodėl nenori kalbėti? O kas nutiko? O kas čia galėtų būti? O gal jam tas ir anas? Ir tada mano smegenys pačios jau kūrė vaizdinius. Kas tai? Ką aš čia tokio pajudinau ir paliečiau? Dažnai, tarkim, jums dirbant su klientais, dažnai pasitaiko tokia situacija, kai klientas sako, nenoriu apie tai kalbėti. Mano tai darbė, tai man tai pasitaiko, tiesiog mano mintis tai buvo, apie ką sukosi, tai kaip man skiriasi iš tikrųjų, kai aš dirbu savo psichoterapeuto darbą ir kai esu, pavyzdžiui, su draugais. Tai kai draugai pasako, nenori apie tai kalbėti, aš pastebėjau, kad man labai sąsąja susidarbo, nenori, tai ir gerai. Ir man visiškai ramu dėl to, kad atsakomybė yra pas tą žmogų, norėsi valio, žinai, kad su manim galima, bet jeigu tu nenori, tai man ramu dėl to, kad, taigi žinai, kad su manim galima. Tai norėsi, tai ir kalbėk. O šito žaidimo, kad aš čia užsiminsiu, bet nesakysiu, tai kažkaip nesinori tai veltis. Bet čia yra, yra apie santykį. Tai yra, kad žinant žmonės, kad tai yra, kad jeigu tikrai norės, tai patys ir pasisakys. O su klientais tai tą pastebiu, kad ne visados būna drąsu. Tai yra, kad atsiranda kažkokios tai užuomenos, norisi pritarimo, paskatinimo, kad man, pavyzdžiui, parodymo, kad man yra įdomu, arba aš esu pasiruošęs išklausyti tave. Tai tas užsiminimas, kad kažkas yra, bet čia nieko tokio. Tai arba nenoriu apie tai kalbėti, tai dažnai tai būna toksai patikrinimas. Tai yra, kad ar aš turiu pašnekovą, su kurio galėčiau šnekėtis. Aš bent jau taip pasiėmu tą žinutę. Man tai toks atrodo, kad tau čia kaip ir didžiulis signalas, tau kaip terapeutui, kad žmogus tenai nenori eiti, tai gal problema yra ten. Ir jis dar nepasiruošęs, ir kaip ir minėjau prieš tai, per daug skauda ar dar kažkokias. Tai... Viskas tvarkoja, tai man bet kuris atsakymas tinka, tiesiog svarbu tada pasidomėti. O kas yra apie tai, kad tai yra, kad čia nėra būdas kažkoks tai mano gudrus įvilioti tam, kad tu kalbėtum, tiesiog rūpi, o kas nutiko, kad šitoje vietoje yra stop. Tai yra, noriu ir gerbti ribą, bet ir svarbu sužinoti, kas nutiko. Tai yra neit gilinį turinį, bet kažkas čia dabar vyksta. Tai yra, kad dabar nenoriu apie tai kalbėti. Kas vyksta? Apie ką tas nenoris yra? Sunku, nelaikas, dar kažkas. Tai ir okei, ir man tinka šitas atsakymas, bet kuris, koks jisai bus, tai yra okei, tiesiog, kad smalsu. Žinai, įdomiausia tai, kad aš iš savo patirties žinau, kad jeigu atsakysi į tą klausimą, kodėl aš dabar nenoriu apie tai kalbėti, tada pradėsi apie tai kalbėti. O man tai nebūtinai. O man tai labai. Labai? Nes man už šitų patikslinamųjų klausimų, kad tu sakai, tai man labai veria tą dalyką, apie ką nenoriu kalbėti. Nes galbūt kas nutiko, tas ir yra, apie ką nenoriu kalbėti. Ir aš, pavyzdžiui, jeigu
visgi pasiduodu, kai kas nors gilinasi, aš jaučiu, kad aš pašneku, tada pykstu ant savęs jau. Kad vis dėlto nuėjai to Kad keliu. visgi nuėjau to keliu, kai nebuvau pasirengus ir savotiškai save išdaviau. Nes, nebuvau, pasirengusi. Bet kažkodėl pradėjai kalbėti. Vat iš to kažkokią, nežinau, atliepti kitam. Tada prioritetą pastatau, kad atrodo, žmogus domisi. Aš tikrai dabar šneku, tarsi labai aiškiai, sąmoningai suvokdama, ką tada suvokiu. Mažai aš ką suvokiu. Tiesiog pasiduodu kitam žmogui priešai sėdinčiam, kuris atrakina galbūt savo tuo smalsumu. Atrodo, nekultūringa, gal čia irgi dabar, sakau, kas ant seilės ateina. Kartu girdžiu, kad kai pradedi reflektuoti tą patirtį, tai panašu, kad apie kitą, tai yra dėl kito. Taip, dėl kito, o prašiau nekalbėti dėl savęs. Taip. O atsirakinau dėl kito. Kiek jums patiems yra, pavyzdžiui, taip, kad jeigu jūs sakot, kad nenori apie tai kalbėti, kiek tame iš tiesų nenoriu, arba kažkokio tokio, kad visgi užkalbėm. Kodėl klausiu, nes esu mačiusi tokių situacijų, sakė, tu per mažai manęs klausiai, pavyzdžiui. Aš palikdavau taip kaip Vincas, ne? Ne? Tai ne. Norėjau sakyti 50-50, bet kai aš noriu apie tai kalbėti, tik nežinau kaip, aš nenaudoju šitos formos, kad nenoriu dabar apie tai kalbėti. Ne. Aš norėčiau, kad per klausimus kitas žmogus mane atvertų, tai yra palengvintų, kaip ta man sunkia tema man išsipasakot. O jeigu aš sakau, kad aš nenoriu apie tai kalbėti, tai dažniausiai taip ir yra, nes esu per daug pavargus, čia dažniausias yra, kur ir nenoriu galvoti apie kažką kitą, nes mano galva ir taip prikimšta įvairiausių, nežinau, dienos rūpešių kažkokių, tai ar įvykių, ar ne, ir tiesiog dar vienas būtų jau per daug. Tada aš prašau, ne dabar, pakalbam kažkada kitą kartą. Man dar vienas toks įdomus momentas, nenoriu apie tai kalbėti, ar tai yra panašu į tai, kai matai, kad žmogus ar susirūpinęs, ar apie kažką mąsto ir tu paklausi, kas yra, ar viskas tvarkoje. Sako, ne, viskas gerai. Bet matai, kad tas rūpestis nedingsta. Ir žmogus nepasakydamas savo kūnų, savo išraišką parodo, kad nenoriu apie tai kalbėti. Ar tai yra tas pats, tik tai nežodinė forma? Gali būti ir taip. Visaip gali būti ir sunku, manau, atspėti, nes labai nuo žmogaus priklauso. Man tai, pavyzdžiui, jeigu aš nenoriu apie tai kalbėti, tai aš ir nenoriu apie tai kalbėti. Tiesiog. Jeigu reikės, pasakysiu tą priežastį, bet norėtųsi, kad užtektų tiesiog, kad nenoriu. Kiek daug mums duoda atsakymas? Tai yra, nenoriu apie tai kalbėti, nes esu pavargus. Nenoriu apie tai kalbėti, nes sunki tema. Nenoriu apie tai kalbėti, nes neturiu pakankamai informacijos. Arba nenoriu kalbėti, nes dar neapsisprendžiau. Ir kitam žmogui, kuris tavęs to paklausė, kaip ir ramiau pasidaro. Nes jis turi atsakymą, kodėl nenori kalbėti. Arba turi kabliuką dar tada atsakyti, tai o kas, tai ką tenai, tarkim, nuo ko pavargai? Arba nežinau, tai kam čia pasiruošti reikia? Čia, žinai, kalbi ir man iš karto toksai pyktis pradeda kilt, kad žmogus negerbė erdvės kito. Taip, ar ne? Tai mano tas pasiūlymas šiai temai yra tas, kad, tarkim, gauni atsakymą, kad nenori apie tai kalbėti, o iš to išeina, tai pakalbėkim apie tai. Dažniausiai. Nes dabar mums kalbantis pajutau tokį jautrų momentą, kad aš pastebėjau, kad pagal save galiu pasakyti, kad tai, kad aš nenoriu kalbėti, tai aš nenoriu kalbėti taškas. Bet ne aš nenoriu kalbėti su tavimi. O žmonės paima tą, kaip, kad tai su jais. Kad asmeniškai pasiema. Taip, kad prasme, kad būtent su tuo asmeniu tu kuris nenori. užklausė. Tai Aš nenoriu kalbėti su tavim. Jo. Nes ten rekurt galima. Ir nes man atrodo, kad jeigu primtumėm taip, kad žmogus dabar nenori kalbėti, tai būtų taip, kaip Vincas sakė. Nenori, tavo atsakomybė, užsimanysi, aš esu čia,
Nu, duodi žinoti, kad esi čia, jeigu reikės ir viskas. Bet reakcijos būna į tai, kad, nu, tai kas tam žmogui nutiko? Tai gal čia, gal užklaust kažko reikia, gal dar kažką, viską į save susijima klausiantysis. Tai vėlgi, kaip svarbu yra iki galo pasakyti, nenoriu kalbėti šitą temą dabar, nenoriu kalbėti šitą temą su tavimi. Iš kitos pusės, manau, yra svarbu, aš bent jau esu mokytas taip, kad, kaip čia dabar teisingai išversti, jėga nebrukti gėrio. Tai čia iš rusų kalbos tai būtų dagnati pričeni dabro. Tai yra, kad jeigu aš dabar noriu pabūti dėl kito, tai svarbu yra atskirti, ar aš esu dėl savęs ar dėl kito. Tai yra, kad žmogus pasakė, nu tai pasakė viskas. Jeigu dabar aš jau savim susirūpinau, kad man čia reikia dabar gerų pabūti, taigi aš čia tai geras draugas, draugė ar dar kažkas, tai jau čia pradedam jau dėl savęs. Ir jau čia savim rūpinamės. Tai tada tikrai ne dėl to žmogaus jau darai. Tai yra, kad jau pradedi brukti gėrį, neprašytą gėrį, tai natūralu, kad jisai ir nebus priimtas, nes žmogui nereikia. Kai kalbam apie gėrį ir pagalbą kitam, tai yra viena, bet jeigu tas klausimas tiesiogiai su tavimi susijęs ir tau reikalingas atsakymas. Tvarkoji, tai o dabar tas atsakymas visą laiką reikalingas, gal galima susitarti, kad kiek galėsi pasakyti, man smalsu, man rūpi. Tu planuojasi darbus, tu turi kažką tai padaryti ir atėjo tas momentas, kai tau reikia papildomos informacijos. Kreipiesi į žmogų, jisai sako, dabar nenoriu apie tai kalbėti. Jeigu tai yra sudalykinė informacija, tai kažkaip tai man būtų sunku tą suprasti. Nes tai jau yra nebe apie santykį, jeigu tai yra, pavyzdžiui, tarkime, nežinau, su Egle kažką tai darbuojamas ir reikia man informacijos ir Eglė dabar nenuotikoje, tai, sorry, bet Eglut, duok informaciją, aš nesantykio dabar noriu. Nes čia man atrodo apie tą bendradarbiavimo kažkokią tai kultūrą, jau tavo labiau klausimas. Mano ta tema buvo apie tai, kad žmogus kažką tai jaučia ir nenori kalbėti apie dalykus, ta prasme, čia apie kontekstą truputį kitą, žinai. Bendradarbiavimo kultūra, ką tu kalbi, tarkim, aš iš savo darbinės patirties galiu duoti pavyzdį, kaip aš konsultuoju vadovą. Mes sutarėm, jog aš parengsiu planą reorganizacijai, sudėlioju keletą galimų variantų, su juo prieš tai aptartų mes sėdėjom, aptarinėjom, susidėjom, aš išsiunčiau, sakau, tiek laiko, apsispręsk, jeigu yra klausimų, toliau sėdam, nagrinėjom, bet reikia žengti, nes laikas tiksi, pinigai tiksi, visi resursai senka, taip sakant. Ir aš negaunu atsakymo ir kai pradedu judinti vadovą ir sakyti, klausti, tai kuris variantas, tai ką darom? Sako, nenoriu apie tai dabar kalbėti. Man natūraliai suprantama, kad taip yra sunku, kad tai yra jo valdomas verslas arba jam priklausantis verslas, kad tai yra sunkus sprendimai, kad prie to sprendimo galbūt prieiti reikia iš kitų pusių ir aš galiu tam padėti, bet kai man pasako, aš nenoriu dabar apie tai kalbėti, tai ką man galvoti? Aš negaliu savo darbo toliau daryti. Kitas dalykas, man tas žmogus, toks jausmas, kad jisai pasimetęs ir vėlgi aš noriu padėti kažkaip, bet pagalbos iš manęs neprašo, o aš nenoriu pagauti ir padaryti laimingą, taip sakant, ar ne, manęs per prievartą neįbruksi. Man tai čia atsakomybės toksai klausimas, pas ką kokia, už ką atsakomybė. Nes, lyg ir persipina, aš girdžiu, kad tau rūpi ir žmogiškoji dalis, kad galbūt sunku priimti sprendimą. Čia man apie tą vadovo žmogiškąją dalį. Kartu darbas yra apie reorganizaciją. Ir tada tu padarai savo dalį, jeigu čia būtų klientas neišpildo savo dalies, tai yra to žmogus atsakomybė. Tai yra man palikti ramybėj, nesikišti ir toliau daryti savo kitus darbus. Ar gali priversti? Klausimas. Galima užkasti tada, o kada galėsim apie tai pakalbėti? Tai yra maksimum, tai tu gali papasitarauti, kada galėtumėm arba jeigu nėra laiko, tai tada
tarsi mes, kai atsiras poreikis, bet akivaizdu, kad klientas dabar poreikio tokio neturi rezultatui pasiekti. O užsakymas yra įvykdytas tokia dalimi ir viskas. Tai yra, kad daugiau... Ar galima padėti žmogui, kuris neprašo pagalbos? Manau, kad labai sunkiai. Deja, kad ir kaip rūpėtų. Gal žiauriai sakau, bet deja, žmogui neprašančiam pagalbos labai sunku padėti. Visų pirma, tai neėma. Dažniausiai tai neįvertins kaip pagalba, o kaip tik priešingai. Galima ir susipykti taip. Kokį šiesi, pavyzdžiui, ir taip toliau. Ką atsakėm? Aptariau. Na ir kažkas šitoje temoje, kas būtų dar svarbu. Gal aš noriu jūsų paklausti. Pavyzdžiui, nuo savęs pasisakyti ir jūsų paklausti. Aš jeigu nenoriu kalbėti apie... jeigu aš sakau, nenoriu kalbėti apie tai aš iš tiesų nenoriu kalbėti apie tai. Man lygiai tas pats. Skamba kaip instrukcija, žinosiu, ačiū. Kaip jums? Dievas sakė, kad tai tas pats. Aš pasisakysiu, kai norėsiu. Jeigu nenoriu, tai kalbinimas tik tai erzina mane, pavyzdžiui. Tai yra, kad jeigu nenoriu, tai nenoriu. Pradėjau galvoti apie sukuriamą įtampą. Mes kalbam ar ne, ir dabar aš kažko vieno iš jūsų užklausiu ir jūs atsakytumėt, kad nenoriu dabar apie tai kalbėti. Ir man natūraliai atrodo, kyla įtampa, net tik įsivaizduojant šitą situaciją. Tai natūralu, ar jos neturėtų būti? Ir iš kur įtampa? Man asmeniškai prisimenant, kai aš labai pažįstu, ką tu sakai apie tai įtampą, tai aš tai esu susijęs su atsakomybė. Tai yra, ką tik kalbėjom, tai yra, ar galiu padėti žmogui, kuris neprašo pagalbos. Kartais labai norisi, dėja negaliu. Ir tas negalėjimas man kuria įtampą. Bent jau kurdavo anksčiau labiau, dabar žymiai mažiau. Tai yra, kad negaliu, o taip norisi. O tikiu, kad dar ir galiu padėti. Tik tais leisk. Ir nejauku, kad tai kažkas čia yra negerai. Tai natūralu, kad norisi padėti. Akivaizdu, kad tai yra kažkas tai negerai. Galbūt galėčiau būti naudinga. Atsiprašau. Pabaigiant. Pabaigiu. Man tai dar labai priklauso nuo santykio su žmogumi. Kiek aš pažįstu tą žmogų. Kiek aš jį žinau. Nes kai kuriais atvejais man nesikuria įtampa, kai kur jinai man kyla. Ir kildavo, taip gal galiu pasakyti, už tų atsiminimų. Ir ypač tai, kai nežinodavau, arba kai labai labai stipriai rūpėdavo. Arba kai atvirkščiai per daug žinodavau. Kad tavo tyla gali reikšti kažkokią, nežinau, grėsiančią savižalą, kažkokius didelius tenai rūpesčius tokius, kur užsisklendimas kažkoks, tarkim, žmogaus yra. Tokius baubus kuria tada tas nežinojimas, apie ką tai yra. Nes ypač jeigu pažįsti žmogų, tarkim, kuris visada atviras, ten trykštantis žodžiais, pasakojasi apie save ir staiga jis sako, nenori kalbėti apie tai. Tada atrodo, tai tikriausiai, čia irgi tokios hipotezės tada sukasi, tikriausiai vyko kažkas tokio, visiškai nebūdingo gyvenime. Tada atsiranda labai daug rūpesčių už to. Net ne tiek, ne tiek asmeniškai susiję, kad kažkur ten apie mane kažką ten galvo, kiek dėl to, kad jam gal antiek tenai skauda, kad jam atvirkščiai labai reikėtų. Bet tu labai teisingai sakai, kad tavo galva jau prisikūrė, nes tu pažįsti tą žmogų, o gal iš tikrųjų situacija nėra tokia kritinė, ar tiesiog žmogus nenori apie tai kalbėti, o tau jau viskas, jau nerimas, tu nemiegi, neužmiegi naktim, vis galvoji, o tas žmogus sako, ne, tiesiog ten buvo kitų reikalų. Taip, tai aš apie tą šneku, kad kiek pažįsti, kiek ten išjauti, panašiai. Tai, nes kai tu paklausai apie įtampą, kartais tos įtampos visai nebūna, o kartais būna, kad, tai gal čia grėsmė žmogui arba grėsmė mūsų ryšiui. Pavyzdžiui, kai nesitikras dėl to santykio, kad, čia kažkoks kontrastingas elgesys.
Jeigu žmogui tiesiog būdinga užsisklęsti, tai tiesiog įpranti, kad, tarkim, žmogus yra toks introvertiškas labiau arba panašiai. Viskas, man atrodo, ir tokio nuo mūsų fantazijos, ryšio, atsakomybės tos pačios, ką Vincas sako, kiek mes... Istorija dar labai, ką tu sakai, labai svarbus momentas, jo. Nes yra ne kartą ir nepersniausiai dabar buvo, kad gal ne visai toks, kad nenoriu apie tai kalbėti, bet, prasmė ta pati, tai susakiau, kad, turėk omeny, kad yra žmonių, kur jeigu norėsi, tai, tiesiog kreipkis, tai mane gali, į ką pasitikė, nes, žinom, kur tai veda, tiesiog. Tai yra su istorija, pavyzdžiui, vienas žmogus eina link savižudybės, pavyzdžiui, arba kitas žmogus eina į toksiškus santykius, kur jau kelintą kartą išsiskiria, bet, pavyzdžiui, požymiai rodo, kad jau gali vėl ten susibėgti ir vėl bus tos kančios, nes ten eilinį kartą, ten taip bus, kitaip istorija rodo, kad bus blogai. Tai tas momentas toksai svarbus yra, kad kartais galima susisiekti, bet tai nereiškia, kad dabar reikia apie tai kalbėtis, tiesiog, kai reikės, kreipkis. Ta galimybė priminti tiesiog. Tai irgi yra gerai. Nes, ką tu sakai, istorija, tai yra, žinau, kad tai buvo. Jeigu kažkaip reikėtų, aš pasakiau tą punktą ir jūsų paklausiau apie tai, kad, ką reiškia, kai aš sakau, kad aš nenoriu apie tai kalbėti. Tai aš kažkaip, nežinau, kuriuo metu, kam nors reikėtų pasakyti, kad, prasme, kad, bet kai užsimanysi kalbėti, aš esu. Vat ką aš noriu. Aš labai lengvai galiu susitikti su tuo, kad, nenoriu, kaip lengvai. Aš galiu susitikti su tuo, kad nenori žmogus kalbėti. Bet kartu man visada norisi pasakyti jam tokią žinią, kad, o jeigu kaip persigalvosi, tai man tu rūpi ir aš esu, ir aš, man atrodo, stengiuosi tą duoti ir savo žmonėms suprasti, kad taip yra, nekrapštant. O vat, kai tu užklausai vienus apie klientus, o su savo klientais, aš kažkaip palieku tai ir, nežinau, stebuklingai atsitinka kažkada natūraliai, kad pasipasakoja. Netgi tos pačios sesijos metu vis tiek sugrįžta prie tos temos. Ar tai būnam ten vienas su vienu, tai ten būna koks grupinis ar komandinis procesas. Man atrodo, tas paleidimas ir primiktinai ten veidas į veidą, neprisikišimas prie jo arti. Čia per metaforą padeda rasti savo greitį ir savo tempą tam dalykui pasakyti. Tai va. Ir didelis nerimavimas po žodžiu, kad nenoriu apie tai kalbėti, manau, kad gali paskatinti nekalbėti. O tu rūpi, norėsi, galim, tai skamba kaip kvietimas. Priminė, ką tu sakai apie anksčiau ir vėliau, tai taip, vis tiek, svarbiausia tema vis tiek anksčiau ir vėliau išlenda, bekalbant mūsų darbę, tikrai jinai anksčiau ir vėliau išlenda. Aš būna kartais pasiklausiu, kai toks būna jausmas, kad nelabai įdomu, bet ne tai, kad nesmalsu, bet energijos nėra tema. Tai kartais būna paklausiu, apie ką mes nekalbam, nes kažkaip energija tokia, neįdomi ta energija kažkokia, tai jinai ir balsas toks monotoniškai, pažiūrėjau, suskamba, kažkas su juo yra. Tai neretai. Tai ir būna, kad kažkaip tai čia apšėlimą darom, prie temos bandom prieiti, kalbant apie kitką ir taip toliau, nes dar nesinori, kažkaip, reikia pasiruošimo. Kad su manim tas pasiruošimas, jeigu truks 50 minučių, tai po to reikės baigti susitikimą, tai galim ir neprieiti, galim nespėti. Tai su draugais gal lengviau, nežinau. Bet čia, ką tu Vincai sakai, tai man labai skamba tas atsakomybės momentas, kad kažkaip labai norėtųsi susiharmoninti savo širdies, proto ir intuicijos tą pajautimą apie tai ir atsiskirti ribas, kur aš atsakingas, kur neatsakingas už kitą. Taip, norėjau ir papildyti, kad nereikia prisimti savo atsakomybės. Tas nerimas, kai žmogus sako, nenoriu apie tai kalbėti ir tu pradedi nerimauti dėl jo, tai tu kaip ir prisimeni prašytas atsakomybę už kažką, kas tau nepavaldu. Tu dėl to nieko negali padaryti. Gali padaryti vėlgi tik tai, kad
kai norėsi aš čia. Net šiaip jeigu ir prašo, nebūtina prisimti atsakomybę. Tai dar būtų gerai ir sutikti. O jeigu neprašo, tai tada galim būti atsakingi už tai, kad man rūpi, man norisi, bet ne versti kitą kažką daryti. Tai yra atsakingi už savo tada jausmus ir tada rūpinkime savimi, o ne kitą kažkaip tai verskim, nes tai, manau, tikrai nepadeda. O aš kažkaip noriu legalizuoti tą, nenoriu pakalbėti. Kad yra legalu nenorėti kalbėti. Kai dar nesi susipratęs, duoti savo laiko pabūti su dalykais. Pritariu. Kartu ilgai marinuojami dalykai labai rūksta, tai gerai atskirti tą, kad nenoriu ką kalbėti, nes kažko nelaikas, bet gerai suvokti, o kada ir laikas. Tai yra abu dalykai, tai yra ne dabar, o kada tada, tai yra kažkas tai turi būti, kad jausiu kažkaip tai, kad jau būtų galima pasikalbėti, nes pokalbis irgi padeda, ne visada jo reikia. Aš tai savo pasiimu tai, kad kai aš pasakau, jog nenoriu apie tai kalbėti, užduoti savo klausimą, kodėl, dėl kokios priežasties ir spręsti tą priežastį. Tai yra pavargusi, eik pailsėti, per daug sunku, kas po to slypi, nenoriu su tavim, koks mano santykis su tuo žmogum. Čia klausimas man pačiai. Ką, ir ačiū šiandieną. Ačiū. Būtinai.